Vaizdo įrašą remia Eneba. Neturi ką žaisti? Panaudok promo kodą Damageplanas ir gauk 3% nuolaidą bet kuriam pasirinktam žaidimui. Eneba.com. Zdarova visiems ir sveiki sugrįžę į My Summer Car, jau dėja paskutinįjį epizodą, nors aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi, nes šitas geimas man baigia suėsti nervus. Kiekviename epizode aš kankinuosi, mirštu ir patiriu visokias nesėkmes. Taigi padarykime taip, kad paskutinis My Summer Car epizodas būtų labai sėkmingas. Taigi mažiau kalbų, daugiau darbų, važiuojam. Surūkom šitą cigariuką vienu traukimu. Aik tu nafik, vos neuždusau. Ir viską papasakosiu pakeliui, turiu genialų planą. Nu tai kasgi čia dabar? Iš kart vos pradėjau žaidimą, jau neįlipu į savo nuostabų planą. Ačiū dievui, pavyko. Taigi turiu sunkvežimį, sunkiasvorį sunkvežimį, su kuriuo iš kanalizacijos šūdus galima iškrapštyti, bet aš jį naudosiu ne pagal paskirtį. Nors galima sakyti, kad ir pagal paskirtį, nes tikrai vieną šūdą tikrai iškrapštysiu šiandien. Užsivedam mašiniuką, kas čia dabar važiuoja, prašau tik nepartrenkit manęs. Ačiū, ačiū labai autobuso vairuotojų. Vedam mašiniuką, davai, važiuojam. Nagi, vedam, važiuojam. O, pavyko. Mes užsivedėm, aš esu paruošęs genialų planą, kuriame pagaliau atsikratysiu to sušikto marozo su geltono mašina, kuris pastoviai kiekviename epizode iš manęs tyčiojasi, važinėja kaip išprotėjęs chuliganas, pastoviai traiško žmonės, išsidirbinėja, rodo fakus ir taip toliau. Štai ir jis, aš jį jau matau, ruoškis smelinuk neraliuotas, žasuk tu prakeiktas. Šiandien, žinokit, tikrai be gailesčio jį nužudysiu, sutraiškysiu jo sušiktą tuščią galvą. Ateini čia, laskudas, tavo paskutinis vakaras prie parduotų. Pasislėpęs, kasgi čia? Parduotuvės pardavėjas partrenktas. Ar jūs juokaujat? Atsisegam diržą, palaukit, jebra. Planas atšaukiamas. Planas, kasgi čia dabar? Kas čia per poza? Kaip varlė, kokį išsiskėtęs bičas guli. Nu, laskutas, su pardavėju taip nesielgsi. Vienintelė parduotuvė mieste ir partrenkė vienintelį pardavėją. Gaidy, ką tu čia dirbi? Kas yra, kas nepatinka? Pizdink, žasnė, supizu tave, gaidy, jeigu dar čia pabazarinsi, kad nematyčiau tavęs žertvatu. Fakas tau nevykeli. Ką tu parodėjai man, ateik čia, išsuksiu tą pirštą. Patrauk savo tas letinas, vos susikiši šikną nykštį nevykeli. Tu aš tau taip sukišiu, vos tik mano pažas. Eina nafig, nu čia tai gerą žuvį gavau į snukį, sušiktas laskutas, nu blecha, su mechaniku Michailu taip nesielgsi. Eik tu savo troškiną kažkaip, davai atsigerkim vandenuko, yra čia jo tikiuosi. Nu blemba, tuoj atsigaivinsiu ir aš parodysiu jam, kur vežiai žiemoja. Va taip va, nu laskutas marozinė keulė, laikykis, dabar tau pizdėts. Nekantriai laukiau šito žasno ir tik pasižiūrėkite, jis pagaliau pasirodė, kaip sušiktas erelis, draskosi, opa! Draugelis į šikną įkalė, kaip ir priklauso laskutas, šiandien pasigailės, kad gimė. Važiuojam vykdyti savo planą, einam, ten turiu pasistatę savo sunkvežimį, parodysiu jam, kur vežiai žiemoja. Parodysim tam marozų atmatai, kad su mechaniku Michailu nejuokaujama. Vieną kartą užkabinai mechaniką Michailą, kito karto nebebus dėdė, nes jis tave užkabins su savo prakeiktu gruzavyku. Čia net ne gruzavykas, bet visiškai nesvarbu. Užsirūkom, kad geriau vestusi. Davai. Vedam, važiuom. O, girdite tą garsą? Teisingai, tai yra mirties garsas. Nu, marozinė atmata, ruoškis. Šiandien paskutinis tavo pasivažinėjimas. Dabar mano planas tikrai pavyks. Įsigazuojam kiek įmanoma, kiek tik šitas šūdas traukia, trečias bėgis ir marozas guli, sušiktas lavonas, va taip. Ką tu darai, debilė? Eik tu žasnė, tik mašiną susiremontavau padlatu. Gerai, nepavyko truputėlį, jis vis dar gyvas. Na, šitas šiukšlės labai sunku užmušti, išmesti, sutraiškyti, nieko tokio. Gazuojamės iš naujo. Važiuojam, davai. Ką tu dasilė, tu kūrimi, išlipsiu, supizinsiu tave. Motina tavęs net pažins. Tu tavęs niekas net pažins, nes būsi visiškas suskrūdęs lavonas, sutraiškytas, subinkrapštys, gaidys, marozinė atmata. Va taip va. Nagi, tu kūrimi, kyborgas prakeiktas, neįmanoma jo iškirs. Kur bėgi, dėdulė, niekur nepabėgsi. Eik tu, nu tu kūrimi, palauk, leisk išlipti, kūrimi, plikom rankom tau suplėšiusiu kaklą. Šitam mieste ramus nevaikščiosi, visi tave pizdins. Nu palauk, žasuk. Įsibėgėjom ir taip jobnėm jam į snukį, kad gyvenime nebenorės kabinėtis prie manęs. Nu, 3, 2, 1 ir tu esi... Va taip, blemba, kyborgas, jis nemirtingas.
Ingas neįmanoma jo iškirsti. Pasidarbuosim šiek tiek kitaip. Lipam šito lavono, kurmi diržais prisisegęs. Nu bet reikia saugotis, nes galėjau ir aš mirti nuo šitų smūgių. Grasina man, kad išlipęs suplėšys kaklą, tuoj aš jį pat suplėšysiu plikom rankom. Na, neišvažiuoji nevykeliu. Padla, tu žertva, tu pamatysiu dar tave gatvėje, kurmi, sakau, sulaužytas vaikščiasi. Ateik čia. Ateik, ateik, va. Eik tu savo, kaip tu pakeli taip mašiną, kurmi, galiūnas, halkas. Va taip va. Teleportacija. Kaip tu tai padarėjai, blioka, ką čia per fignia dabar? Dar ne tai padarys. Nori mirt laskutas, tuoj išsirukau. Ei, dėdė, kur bėgi? Tuoj tave partrenksiu, žasnė, va tai, aik tu savo nepataikiu. Kur važiuoji, ką? Aik tu nafit, kas čia darosi? Ateik čia, davai, dirbam, bičiukas, tuoj tave sulaužysiu. Erelis gi atsirado, važiuojam. Ką tu paleisi mano mašiną? Aik tu nafit, nebelaikau lygsvaros. Tuoj bus pizdėts, man atrodo. Ką tu darai? Aik tu savo. Va taip va. Lendi prie mechaniko Michailo, va čia tavo likimas. Mokykitės visi. Va taip dar paspardysiu lavoną ir mašiną nuspirsiu su kumščiu. Saltuko kulverstuko mašinytė padarė. Va čia yra marozų likimas, kurie prisikabina prie mechaniko Michailo. Visi turi ribas ir mano nervai tą ribą pasiekė. Užsirūkom, oik tu nafik. Sunkiai, bet aš jį įveikiu. Marozas oficialiai negyvas. Varau iš čia nafik, miestas dabar mano, uždominuosiu ir užvaldysiu viską, ką įmanoma. Kadangi Marozas negyvas, kaip matau, jo mergina jaučiasi vieniša, taigi padarykime, kad ji tokia nesijaustų. Ir aš ką tik girdėjau, kaip partrenkė žmogų autobuso vairuotojas. Ką tave, kurvelnis, jis tiesiog nuvažiavo, oik tu nafik. Užsirūkom, blema, ne kasdien tokius vaizdus pamatysi, dėdė. Jūs vis dar gyvas. Aik tu nafik, praeivį, partrinkę dėdulę, viskas gerai jum. Ko čia jūs valiojotės, ką čia per pozą, matosi iš kalėjimo, ką tik išėjęs įpročio nepamiršo dar. O paskirmantas gražus dėdė, jūs labai keistai elgiatės vidury gatvės, gal pasigėrėt ar kas, nežinau, bet žodžiu tikriausiai jam sulaužyti kaulai, bet mums visiškai nesvarbu, užsirūkom ir einam tvarkyti savo reikalų. Taigi, kaip sakiau, mergina Marozo visiškai vieniša, padarykime, kad ji tokia nebebūtų, padarykime ją įspūdį su savo naujuoju Satsuma, kuris yra ryškiai raudonos spalvos. Ką tai reiškia? Teisingai reiškia, kad esu sušiktas žudikas, dominatorius, merginų magnetas. Merginos mėgstinis taip pat raudonas, tai labai bus į temą. Būsime susiderinę, štai ir ji tiesiog manęs laukia, nekantrauju su ja pasivažinėti. Bet prieš tai mums reikia kažkokių vaišių, nes mašinoje kitaip bus labai liūdna. Zdarova, panikė, šalava. Labas nepažįstamasis, alaus noriu. Gerai, einam į parduotuvę, nupirksim šalavai alaus, vieną dėžę, užteks gal tikiuosi. Pardavėjau alaus, va pasiemiau, $5 kaip tau. Gerai, imu, dėkui, susitiksim kitą kartą. Davai, alus vietoj, viskas vietoj, mergina vietoj, mašina vietoj, padedam jai po kojom alų, kad galėtų bet kada atsigerti. Kiek žinau, šita mergina labai mėgsta alų ir rūkyti, kai priklauso Marozo mergai, uždarom dureles. Ir parodom klasę, padarom jai įspūdį. Labai tikiuosi, kad mano mašina jai tiks, nes kiek žinau, šita mergina yra žiauriai reikli ir išlepusi. Zdarova, nori prisėst? Labas, aišku, kad noriu. Davai, sėsti tik tai čia. Užsirūkom iš karto. Davai, eik tu nafi, kas tavo veidui, blemba. Okei, nu ką padarysi, čia gal vienintelė moteris visame mieste, neskaitant tos močiutės autobuse, taigi tiks mums ir toks veidas. Gaila, kad pas tave nėra leopardo salono ir temdytų langų. Ei, tu, džiaugiuosi, kad iš viso mašina dar važiuoja, kad tu joje sėdi, supratai? Dar čia į pabazainis, mataigi langų reikia. Eik tu nafik, šudina mašina, tu irgi kaip lavonas atrodai užsigersiu. Pasiėmiau Marozo mergą, tai davai padarom jai įspūdį. Man atrodo, įspūdį padaryti jai bus labai lengva. Kas čia per kūnas guli? Autobuso vairuotojas pirmiai partenkė. Eik tu nafik, užsirūkysiu ir užsigersiu vienu metu. Gerai, teta, važiuojam, pasilinksminsim, pasivažinėsim, gal ką gero nuveiksim. Muzikytės va paklausysim, šunkeliais pavažinėsim, girdėjau, ralis vyksta. O ralis man patinka, gal ir tu gali sudalyvauti, apsišiktų galvą, gerai? Muzonas daužo, važiuoju su šalava, buteliai žlega. Ei, kiek tu gali rūkyti, jau kurmi 20 cigaretė šiandien? Pašol tu, debilė, mažiau aiškin, gerai? Tai supizinsiu tuoj tau snukį. Gerai, išgeriam tą progą. Nes reikia nuimti įtampą, su tokia merga važiuojant, žinokit, įtampa yra labai didelė, nes bet kada gali gauti snukį, bet kada gali kokį šūdą tau padaryti. Muzonas tai belia kaip daužo, davai, motyvuoja mane spaus, bet jinai bijo, kai greičiau važiuoju. Zdaro, laskutas, išlipčiau, papilčiau galvą. Biški reikalas prispaudė, apsisukam ten krūmą, mačiau. Gerai, tik paskubė, kurmi, neturim laiko. Gerai, važiuojam ten kažkur krūmelis. Aiktų, ką čia dabar? Va, šitą klubasiką sustok, pedikė.
Kas tau pėdikas, jei žiūrėk kaip kalbi biškį, o tai tuo į upę paleisiu ir baigsis tavo prikolai. Gerai, gerai, neraganėk čia velnės, davai prisiparkuok ir sėdim. Tai ko čia atvažiavom prie to klubasiko, net nedirba, čia nieko nėra. Nu pašol degrad, jeigu tau nedaina į tavo tuščią smegeninę, kad mes ne į klubasiką atvažiavom, tai pašol tu nafik lip iš mašinos padlą. Gerai, gerai, nusiramink, blema, tai ką veikiam? Nu tai rūkom, geriam, ką daugiau. Eik tu nafik, gerai atrodau, blema, lupytės padažiau. Vakar nusipirkau naują lūpdažį, tai žinok, žiauriai. Užsičiam, niekam neįdomu tos lūpdažys, davai veikiam ką nors. Tuoj, iš knervų, blema, vienu traukimu ir su galiuko surūkysiu. Fui, blecha, nepūstų tuo man į snukį, ką tu geri, debilė. Alų geriu, ką daugiau gerčia, daugiau nieko, nei, ai, nu jo, rimtai. Vieną dėžę tik paimė, debilė, mums abiem neužteks. Užteks, užteks, pažiūrėk, aš gan kukliai geriu. Kurmi, degradas, dar tik antrą butelį pradėjai gerti, debilė, tu nemėtik butelių čia prie manęs gerai. Rūkom, geriam, nieko daugiau neveikim, kurmi, va čia tai pasimatymas. Mano svajonių pasimatymas išgamatu. Ir nustoktų pravardžiuotis, gi normaliai galim pašnekėti, ką tu čia dirbi. Radiją jungsiu, geriau man šlikštus tavo balsas, jau geriau paklausysiu kokių žinių. Nu nafik, užsigerkim, man prireiks. Eik tu nafik, su tavim čia būti kaip su lavonu visišku, aš blema jau geriau su susmirdusiu seneliu savo sėdėsiu negu su tavim. Ei, kur tu čia sugalvoji išeit? Tai kur tu eisi, gyvliam, iki miesto, žinai kiek kylu. Pašol tu nafik, jau geriau mirsiu vidury kelio negu su tavim būsiu. Nu blema, pati paprašyk čia atvažiuot, kas tau nepatinka. Pyzdink, atsikties nuo manęs, fokas tau nevykelė. Dar tu čia pasifokin gaidį, suknysiu tau snukį, kad eik tu nafik, ką tu čia darai. Debilas visiškas psichopatas, myža ant manęs. Aš kankinausi, važinėjau su jie kokį pusvalandį, jeigu nedaugiau. Norėjo prie klubasiko, atvežiau prie klubasiko. Ir dar jai neužtenka, blin. Nu, ateik čia, kurmi, kurmi. Su mechaniku Michailu jūs nejuokausit, jebra, šiandien aš nenuotaikoje atsakau. 3, 2, 1 ir sutvarkysim šitą problemą, tai ne čia. Kur tu eini? Debilė, ką tu darai? Eik tu na... Pažiūrėkit, kaip pasitiningavau mašinytę, pažiūrėkit, koks leopardo interjeras, 2 dėžės alaus, dabar tai ją sužavėsim. O, pagaliau grįžai padla. Išmok mandagumo, kurmi, 2 dėžės alaus tavo atnešiu, tu pasižiūrėk, kaip viską gražiai pasidariau. Kaip ir norėjai, leopardo salonas, temdyti langai, 2 dėžės alaus, dar ir degtinės yra, jeigu norėsi. Va čia jau geriau, jau pradė po truputį man patik, žinok, Michailai. Gali biškį lėčiau, tu labai greit važiuoji. Normaliai yra, žinok, linksmiau taip važiuojas. Ir saugiau, netgi yra sakoma, jeigu greičiau važiuoji, tai žinok, mažesnė tikimybė avarijų. Nu tai ką dabar veiksim? Ką, važinėsimės, mėgausimės gamta, grožėsimės romantiškai, tvarkingai. Gal kokį pikniką pasidarysim, viskas normaliai, žinok, nesiparink, su manim saugu. Mes vyrai vandens stiklinį niekada neieškom šalavos. Eik tu nafik, užsičiau, debilė, geriau jau muziką jungsiu. Ei, jeigu nepatinka mano dainavimas, tai geriau pizdink iš čia. Važiuojam dabar į kairę. Man atrodo, ten mums reikia. Aik tu nafik! Ką tu, debilė, kaip? Aik tu nafik, kaklas atlūžo! Aik tu nafik, eik tu savo, kas čia vyksta, kaip taip? O, išgersiu, blemba. Jop, šikma, tavo kaklas atlūžęs, tu dar sugebi alų gert. Tavo alus visiškai nesvarbu, kaip ir tavo kaklas, kaip man išsikabarot po galais. Vidury gatvės, blin, mašina apvirto, lygiam keli. Kaip taip įmanoma, kaip galėjo mašina apvirs, dėdė? Padėkit man mašina, pašau nafik, padla! Eik tu nafik, gerai, plikom rankom reikės atversti tą mašiną, čia nėra sunkus metodas, kiek žinau. Ištraukit 2 kumštukus, va taip, opa. Ir viskas, ir kaklo susitvarkė. Ačiū tau, Jėzus, Micha, kaip gerai, kad sutvarkėjai mano kaklą. Užsidaryk duris, blema, saugiai reikia važiuoti, o ne taip atidarytom durį. Užkniso nafik šitos mirtys, šitas miestas, šitie gyventojai, vairuotojai, visi laskutai, baladoja pastoviai, mane iš kiekvienas, kasgi čia, iš kur šitas rali, eik tu nafik. Jėzus, Micha, atsargiai, eik tu nafik, čiut nemirėm. Viskas gerai, padėtis kontroliuojama, net mašiniukas užgeso, durys atsidarė. Užsidarom duris, kur miškrysiu dar. Sušiktas ralis vyksta, net pravažiuoti neįmanoma žvyrkeliu iki kaimo, pamelš karvę močiutį. Nafik šitas miestas ir šitas žaidimas. Gal nuvažiuojam prie kokio klubasiko arba paslidinėt? Vėl tu prie klubasiko nori rimtai, praeitą kartą, kai nuvežiau prie klubasiko, tai išlipai blemba. Nu šį kartą, žinok, su tavim geriau jaučiuosi, tai galim pabandyt nuvažiuot pašėlt. Nuvažiuojam, bet blema, žiūrėk tu man. Atsibodo to klubasiko ieškot, man atrodo, kažkur čia jau nebetoli turi būt. Blemba, Aik tu, nu tu, blemba! Davai čia sustojam, žiurkienas, atsigersi, atsipalaiduosi.
Kodėl čia visur lavonai? Ai, čia biški, pasidarbavau šiandien. Pravažiavimą padariau, šitie realistai čia apstoja mūsų blemo pasimatymo vietą. Oho, kaip tu dėl manęs tengiasi? Tai aišku, dėl tavęs šalavą viską padaryčiau. Davai išgeriam, davai gerti tik tai padlą. Ką tu čia vieną butelį, davai antrą varyk. Palauk, leis pirmą sugerti. Nespėjau pirmą sugerti, jau bazarin antrą gerti. Davai, davai, varyk, kad abi dėžės būtų tuščios, išgerk viską. Gerk, davai, nebūk nižnius, gerk. Eik tu nafik. Mano puslė raudona, pažiūrėkite į mano puslę. Pofik tavo puslė, muzoną pagarsinsiu. Gerk, davai tik tai, davai, geri. Davai, dar liko viena dėžė, gerk. Eik tu šik, bliava, čia jau rimtai, jau nebejuokinga, teta. Eik tu, bliaaat. Jau tu žinok, visai neblogai gražiai atrodai, eik tu na. Ką tu pasakėjai, aš tau įprastai negražiai atrodau? Ne, viskas normaliai, eik tu blia, nebenoriu gert. Gerk tik tai, davai, mauki degradė. Čia atvažiavom ne šiaip pasėdėt, o pagert. O ko pati negeri, tą patį butelį tvarkai jau valandą. Pašol degradė, aš moteris, aš šiledi, kiek nori tiek geriu. Nu nafik, blia, nebe, eik tu ja. Vyras rastas negyvas po sprogusios puslės. Ar tu sušiktai juokauji, ar tu juokauji? Aš valandų valandą su ja važinėjau ir dabar miriau nuo sprogusios puslės? Viskam yra ribos ir tos ribos šiandien buvo pasiektos, turėk bėdą. Viskas, nafik, vienintelė šiandienos problema dabar guli ant žemės. Pasiimsiu ją pats rankiniu būdu ir nusivešiu namo ir bus viskas tvarkoj, užkniso blemba. Davai, tu kurmi, kiek jį sveria, blemba, netrodo tokio stambinu, bet sveria kiek. Pažiūrėkit, dar baladoja mano durelės, blemba, mašina su balados, eik tu nafik. Neįsideda. Niekaip nepavyksta įdėti jos į mašiną, tai pabandykime atsukti šitą sėdynę. Gal daugiau vietos bus. Ką čia kosėje kurim? Nafik, blemo, dar tą kosėjantį lavoną suspardysiu. Atsukam šitą sėdynę, išlupam ją, nafik, daugiau vietos bus. Gal pagaliau ji tilps į vidų. Jau kokį 10 minučių aš čia kankinuosi, knisuosi, davai, varykiši. Niekaip neįgrūdu jos į mašiną. Patraukit tą sėdynę, blemo, mano nervai net laikys. Davai, viskas. Vietos pilna, davai už kojyčių. Tempiam, nu. Nu tu kurmi, kas čia per tempimo sistema? Davaigi, nu nejuda, niekas nevyksta, kojas nejuda, davaigi, pilna vietos, už kojyčių, va taip, opa, gerai, kylam. Neįmanoma, kojos nesulenda pilvas, blemba, kas tam pilve yra, kad jis taip traukiasi, blemba, prie žemės, kas čia per gravitaciją? Eik tu nafik, nu nežinau ką daryt, kaip mane sugrūs, blemba, liksiu be mergos. Davai, nu tiek nedaug trūksta, žiūrėkit. Nu kurmi, galva liko tik lauke. Gerai, išlupam ir galinę sėdynę. Man atrodo, tikrai vietos bus pakankamai. Galinės sėdynės nėra, priekinės sėdynės nėra. Merginos mašinoje taip pat nėra. Va, žiūrėkit, pilna vietos, davai. Lendam, kliūna galva. O tu dieve mano, žinokit, jau 20-30 minučių čia bandau ją įdėti. Neįsideda tiesiog, neįmanoma. Eik tu nafik, pasiduod. Kūrė mašiną nafik, važiuojam su tokia kokia yra. Pusė kūno viduj, pusė lauke, užteks. Ai, ne, kur tu varai? Ne, nu kurmi, nepavyko, iškryto. Nu nafik, nu kiek galima, teta, nu kam reikėjo prieš blemą šitą mirtį pavalgyti tiek daug? Nu dieve mano, iš tikrųjų gyva aš ją tik atjungiau, kad jai būtų paprasčiau. Po ilgų kankinių pasidaviau, pasodinsiu ant šitos sėdynės ir... Ai, kasgi čia? Į orą pakilo. O, tu dieve, net ant sėdynės jos neišeina pasodint. Nu ir viskas, ir nafik. Baigėme šitą epizodą, pavargau nuo šitos šalavos. Fakas tau nevykėlė, daugiau tavęs matyti gyvenime nenoriu, kaip ir šito žaidimo. Tai buvo paskutinis My Summer Car epizodas, ačiū visiems, kad žiūrėjote. Fakas visiems, kams nepatiko, o kam patiko, spauskite laiką, komentuokite ir susitiksime kituose vaizdo įrašuose. My Summer Car, davai, daugiau gyvenime tavęs matyti nenoriu, užsirūkom ir pizinam nafik, dar valašėlius kelis palašinsiu.